Mažiau yra daugiau. Laida Mažiau yra daugiau remia Maxima. Ar tau tikrai reikia dar vieno maišelio? Rūšiuok su Maxima. Sveiki, žinių radio klausytojai. Jūs klausotės laidos Mažiau yra daugiau. Prie mikrofono esu aš, žurnalistė Milda Noreikaitė. Ir šiandien mes kalbėsime apie vestuves. Tai kaip suorganizuoti minimalistines, ekologiškas ir gamtai draugiškas vestuves. Ir tokias turėjo mūsų laidos pašnekovė Ugnė Domarkė. Tai labas, Ugnė. Labas, Milda. Sveiki visi. Ji šiandien mums papasakos apie savo patirtis ir galbūt, jeigu norėsime ar norėsite jūs, galėsite iš jos pasisemti tam tikrų idėjų arba tiesiog smalsiai paklausyti, kaip vyksta tos vestuvės, kurios be tiek blizgučių materialių ar ne. Tai prieš tai dar priminsiu, kad laidas galite klausyti ir Zinių radijos LT arba atsisiųsti mūsų mobiliją programėlę ir klausyti bei žiūrėti per ten. Taip pat ten rasite ir visas praeitas laidas. O šiandien apie vestuves. Tai pirmiausiai klausimas, kodėl jūs taip savo apsisunkinote šventę? Kodėl taip nusprendėt? Iš tikrųjų, tai mes kaip tik labai norėjom neapsisunkinti, norėjom kuo minimalistiškiau. Tai apsisunkinimas turbūt buvo tik tais tuo, kad reikėjo kažkaip įtikinti aplinkinius, kad mes taip norim ir kad norim, kad mūsų ta šventė būtų tokia ir kad mes gerai jaučiamės ir kažkaip žmonės iš tikrųjų iš pradžių nesuprato, kaip čia tas minimalistinės vestuvės, gal čia jums kažkaip su finansiškai padėti ar kažkaip, kad tai kažkaip taip, bet iš tikrųjų tai čia visiškai ne dėl to mes... Kažkaip to minimalizmo aš asmeniškai jau gana ilgai domėjausi ir tas minimalizmas mane atvedė į tai, ką dabar darau, dalinuosi būtent tą tokią tvarę gyvenseną. Ir kažkaip jau net nebuvo klausimo, kokios jos turėtų būti, nes tiesiog mes žinojom, kad mes norim jų minimalistinių, kad tai nebūtų, nes visa šventė jinai nėra apie tai, kaip kokie yra papuošimai, kokias dekoracijos, kokie rūbai, tai yra esmė vestuvių, yra ne apie tai. Ir kažkaip mums pasirodė, kad dabar labai yra nuklysta mano to, kokia yra tikroji prasmė vestuvių, ar ne, ir ką tu pasižadi, ir kokia to yra svarba. Ir kažkaip mes labai norėjom sugrįžti tą tikrąją žinutę ir padaryti labai minimalistiškai, jaukiai, ir tuos pinigus, kuriuos galbūt būtumėm tiesiog išleidę kažkokiam bereikalingam dekorui, mes norėjom paukoti. Tai iš tikrųjų su pagalba ir savo svečių tai mums pasisekė padaryti, mes prašėm, kad niekas neneštų gėlių ar dovanų, tai tiesiog tos pinigėlius turėjom dėžutę ir jos rinkom gyvūnų prieglaudai, tai susisiekėm dar su Kaune esančia gyvūnų prieglauda ir padėgėm jų veterinarines išlaidas viso mėnesio, tai žodžiu, kažkaip labai smagu, kad ir suprato, aišku, neišvengiam, tikrai gavom ir gėlių, ir gavom ir plastiką tų gėlių supakuotų, bet vis tiek ta tokia žinutė buvo daugiau mažiau išgirsta ir mes labai džiaugiamės. Tai va, tai kažkaip taip. Paukojimas šunų prieglaudai, ar ne, tikrai prasmingas darbas, nes be galo daug turime benamių gyvūnų. Ir ne tiek, kiek dėl smalsumo klausiu, bet toks kaip palyginimas, kad kartais mūsų blizgučiai, plastikiniai dalykai tiek ir tiek kainuoja, o va šiuo atveju buvo tam tikra suma paukota gyvūnų prieglaudai. Tai kokia, tarkime, suma tai buvo surinkta, kas būtų, na, kitu atveju tiesiog padengia išlaidas. Taip, tai mes šiek tiek truputėlį pridėjome iš savęs ir paukojom Kauno Lesės prieglaudai 1000 eurų ir dar 200 eurų Šilutės beglobių namams gyvūnų. Tai aš manau, kad tai yra pakankamai didelė suma ir kažkaip, kaip pagalvoja, tai visą tai būtų virta kažkokiam tai galbūt dovanom, kurios nusėstų kažkur stalčiuose namuose, ar ne, ir mes kaip tik stengiamės gyventi su kuo mažiau daiktų, ir arba tos gėlės, tai aišku, mes tų gėlių gavom, netgi prašydami jų nenešti, mes jų gavom tiek, kad iš tikrųjų jos tikrai labai ilgai stovėjo, tai kaip pagalvoja, jeigu už visą tą pinigų sumą dar būtumėm gavę dar daugiau tų gėlių, tai ką mes būtumėm galėję su jom veikti, iš tikrųjų mes paskui ir netgi išvažiavom į kelionę, tai tiesiog, ką tos gėlės būtų tiesiog bereikalingai nuvyta, o tai kažkam galbūt yra vaistai, kažkam yra maistas ir taip toliau. Tai... Dėl gėlių labai įdomu, tai tu ir savo socialinius tinkluose rašiai priežastis tam tikras, kad, na, tarkime, rožės, na, jeigu prijaučianti žmonės yra gamtos saugojimui, tai moteris turėtų paprašyti, ar ne, savo vyrų, tai, nu, jei dovanoji, tai ne rožės, nes jos tokios kaip ir netvariausios. Taip, pačios, iš tikrųjų, kodėl? Iš tikrųjų, aš
šiek tiek nusižengiau, nes mano vestuvinė puokštė, jinai buvo iš tokių visiškai negalbūt nevietinių gėlių ir jų gana buvo daug. Tai šitoj vietoj aš sau leidau truputėlį nuklysti, dėl to, kad mano suknelė buvo minimalistiška labai ir kažko norėjau tokio kažkokio akcento. Bet mes atsisakėme to rožių žiedlapių metimo, kai išeini iš bažnyčios. Dėl to, kad apskritai gėlės, jas labai sunku transportuoti, dėl to, kad jos turi būti laikomos šaltai, ar ne, ir sunaudojama jas užauginti daug vandens. Ir visas transportavimas, laikymas ir taip toliau, ir jų gyvavimo laikas yra pakankamai mažas, palyginus su to, kiek laiko užima visas tas transportavimas, auginimas ir taip toliau. Ir tas džiaugsmo momentas, jis toks kaip pagalvoju, yra labai labai mažas. Ir dabar tas rožes tiesiog nuskabyti ir jas išmesti į orą ir paskui sušluoti nuo šaligatvio. Man tai atrodė kažkaip labai nereikalinga ir netvaru ir tiesiog ir tas pats ir su tuo nešimu dovanoms tas gėlės. Aš suprantu, kad labai sudėtinga, bet buvo, kas atnešė ir tiesiog šakelė tokio lauko gėlės nuskinta tiesiog vieną ir buvo labai gražu ir labai manau, kad galim ir Lietuvoje rasti tų gėlių, kurios auga pas mus ir nebūtina jų ten vežtis iš užsienio, aišku, sakau, kartais nuklystam, tai ir aš nuklydau, bet tos tokios didžiosios dalies atsisakė. Na, atsižvelgiant ir į pačius žmonės, ar ne, į kurių vestuvės, nes aš tikiu, kad na, tikrai ir dabar galbūt mūsų klauso žmonės, kuriems tą dieną jau norisi sau leisti taip. Viską ir viskas turbūt su to gerai, ar ne, čia mes kalbame taip, apie tą. Taip, aš manau, kad jeigu mes esam sąmoningi kasdienoje, tai turėti tą vieną tokią šventę, ar ne, kur jūs galbūt ten nuo vaikystės, pavyzdžiui, moteris būna svajoja, kad jos ten nori atrodyti ten būtent taip ir ten turi būti daug tų dekoracijų ir taip toliau. Tai viskas yra gerai, jeigu jūs po to kiekvieną savo dieną kažkaip tvariai elgiatės ar kažkokius tai pritaiko tos tvarumo principus, bet jeigu tai yra tiesiog toksai standartinis vartojimas ir paskui jų baigės tas vestuvės ir jūs vis tiek vartojate ir vis tiek jūs norite ant visų tų dalykų, tai gal tuo metu nėra taip ir gerai, kadangi mano asmeniškai nebuvo niekada kažkokia tai fantazija ten turėti kažkas baisiai dėlės prabangės tas vestuvės. Aš tikrųjų esu netgi dirbusi daug su vestuvio organizavimu, tai aš jau esu turbūt gal atsižiūrėjus to dekoro to ir kuris paskui galiausiai atsiduria ir man kažkaip nebesinorėjo jau to. Bet aišku, jeigu žmonės to nori, tai ir tai yra jų svajonė ir padarys tai jos laimingus, tai gal taip, ir nėra čia taip blogai. Ir kalbėkim galbūt apie konkrečiai tavo pavyzdį ir tiesiog kas norės tas įsikvės, ar ne? Taip. Kaip pavyko išvengti vienkartinio plastiko, ypač na, po ceremonijos tos pirmosios taip. Ten būna? Tai mes iš tikrųjų, kai kalbėjom su įmonė, kuri organizavom su šampano stalelį, tai mes jau pabrėžėm kokius turbūt 4 ar 5 kartus, kad mes labai norėtumėm, kad nebūtų jokio to vienkartinio plastiko ir dažnai būna tie ir smeigtukai į sumuštinius dedami arba tai tokios geldelės tokios, kuris įdeda kažkas ten mažas kasniukas. Tai mes šitų visų atsisakėm, parinko mums tokį meniu, kad nebūtų reikalingas, absoliučiai jokių nei ten medinių smeigtukų nieko, tiesiog buvo paprastai labai. Vėlgi su restoranu, kuriam vakarieniavom, irgi kalbėjom, kad nenorėtumėm baisiai ten kažką dėlio dekoro, tai mes turėjom, aš dabar net nežinau tų gėlių pavadinimą, bet porą baltų gėlių smeigtų ir tiek, ir nebuvo absoliučiai jokio kažkokio tai plastiko ant stalo ir galima dekoruoti labai gražiai ir išvengiant to plastiko ar tų visų tokių bereikalingų atributų, kurie vėliau nebus panaudojami. Tai pas mus buvo ten ir gražios servetėlės medžiaginės ir polėkštės, kurios yra daug kartų naudojamas. Tai galima sukurti tą tokią gražią jaukią atmosferą, net ir be tų bereikalingų tokių niekučių visokių. Taip, klausytojams priminsiu, kad klausotės laidos apie ekologiją, mažiau yra daugiau, ją vedu aš, Milda Noreikaitė, ir šiandien kalbamės apie minimalistiškas, gamtai draugiškas, gamtai palankias, galbūt būtų teisingiau sakyti, vestuves. Ir kalbamės su Ugne Domarke, kuri savo pavyzdžiui įkvepia ir galbūt parodo, kaip galima tas ekologiškas vestuves susiorganizuoti. Tai įdomu, ar žmonės nesijautė įpareigoti ir kažkaip apsunkinti dėl jūsų šių įgeidžių. Na, nes ne visi propaguoja šį gyvenimo būdą ir kiti galbūt, na, tiesiog kokie buvo atsiliepimai? Iš tikrųjų, iš pradžių tai buvo gana sudėtinga ir tokius gaudom, kad visi sako, gerai, gerai, o paskui prieina ir sako, o tai tikrai jums nieko net nešti. O tai tikrai gėlių, ne, tikrai nieko. Ir mes sakom, ne, tikrai nieko mums nereikia. Mes iš pradžio apskritai norėjom daryti taip, kad nieks nieko netneša.
absoliučiai, kad nei ten vokelių, nei gėlių, nieko. Mes tiesiog norėjom, sakom, kad jūs būtumėt kartu, nes mums yra svarbu, kad jūs būtumėt su mumis kartu ir mums iš jūsų nieko nereikia. Nueikit į vakarienę, pavakarieniaukit, pagalvokit apie mus gerai ir mums to užtenka. Bet kažkaip visi labai nepatogiai jautėsi, kaip čia ateiti tuščiomis, ar ne, nes pas mus nėra įprasta ateiti tuščiomis į šventę. Tai tada mes nusprendėm, kad norėsim aukoti prieglaudai ir buvo pati pirma mintis galbūt kažkokį tai maisto atnešti ar ne, bet gavom patarimus, kad prieglaudos na ir taip jau to maisto turi, kartais labiau yra reikalingi finansiniai ištekliai būtent veterinariniam paslaugom. Tai sutarėm taip, kad tai bus tada kažkokia aukų dėžutė ir kas kiek galės, kas kiek norės, jeigu norės, tai galės paukoti. Tai iš karto žmonėms buvo truputėlį lengviau suprasti, kad jie galės visgi ateiti ir kažką atsinešti ir nebus taip, kad jie ateina tuščiom. Tai va, tai galbūt vyresnės kartos žmonėms truputėlį sunkiau buvo suprasti ir jie sako, tai kaip aš čia dabar atnešiu jums pinigėlių ir jūs čia paukosit dabar, kad atiduosit, žinot, kaip kaupia žmonės ir taupo ir jiems gal sunkiau buvo suprasti, bet tikrai kažkaip mes paskui kalbėjom ir su vyru, kad visi prisitaikė, suprato, žinojo, kad yra diena apie mus ir mums tai yra svarbu ir kažkaip turbūt visiems einant tiems vestuvės reikėtų pagalvoti, kad na, tai nėra apie jūs, tai yra apie jaunavedžius ir tiesiog įsiklausyti, ko jie nori ir turbūt elgtis taip, kaip jie nori. Tai atlikote turbūt ir šviečiamą jo funkciją, ar ne, nes žmonėms kilo klausimas, kodėl jie nori būtent taip. Tai ar teko tą vakarą praleisti pasakojant žmonėms apie tvarius įpročius ir kodėl jie svarbus? Taip, iš tikrųjų mes dar darėm tokias dovanėlės, kadangi labai norėjom savo vestu metu ne tik, kad atšvesti, bet dar norėjom kažkaip ir paskatinti žmonės eiti tą tvarumo linkme. Visi žinom, kad nieks nemėgsta tų burbeklių, kur sako, čia jau nepirk plastikinę maišelį, nedėk čia nieko. Tai mes visai, ką renkamės tokį gražesnį būdą, kaip paskatinti, tai mes dovanojom dovanėlės. Tai buvo daugkartinio naudojimo lininiai maišeliai, makiažo valymo servetėlės, metaliniai šiaudeliai ir bambukiniai dantų šepetėliai. Tai buvo tiesiog toks seną lagaminą, aš pasiskolinau ir ten viską sudėjom ir galėjo visi svečiai pasimti savo tą dovanėlę tokią ir ten aš buvau padariusi tokią mažą etiketę su truputėlį statistikos, tai tarkim ten apie maišelius ar ne, kad ten vidutinė vartojimo trukmė plastikinio maišelio yra 12 minučių maždaug ir paskui jis yra išmetamas ir ten tūkstantį metų nesuyra ir taip toliau. Tai va tokia etiketė truputėlį tokios informacijos, taip netyčia mes taip kažkaip vat ir bandėm įbrukti. Tai aišku buvo ir klausimų, bet didžioji dalis žmonių tai jau žino, kad mes taip gyvenam dėl to, kad aš jau nuo balandžio mėnesio savo paskyro Instagramą užtenka dalinuosi, kaip mums sekasi, tai jau visi žino ir gaunam ir patarimų dažnai, ir klausimų, tai kažkaip man atrodo, kad kartais galvoji, kad gal neturi tos reikšmės ir gal ta žinutė nelabai pasklinda, bet iš tikrųjų jinai veikia ir aš gaunu dažnai žinučių, sako, o žinokit, aš čia pasižiūrėjau pas jūs Instagram ir dabar aš čia nebededu į plastikinius maišelius ir dabar jau mano draugai nebededa ir tas toks pasklinda efektas, tai aš manau, kad po mūsų vestuvių jisai gal truputėlį pasklido dar plačiau. Aš taip norėčiau tikėti. Kaip suprantu, didžiausia iniciatorė šio gyvenimo būdo šeimoje esi tu, ar ne? Taip. Tai vyras nuo tavęs įsikvėpė, ar tu taip jį vis pamokai, ar jūs kartu kažkaip? Taip, tai iš tikrųjų, tai aš manau, kad net to mano šito projekto užtenka, jo nebūtų, jeigu mano vyras nebūtų paskatinęs, nes aš kažkaip vis galvojau, kad norėčiau kažką daryti ir vis kažkaip jis turėdavo idėjų, bet nežinojau, kaip jas realizuoti. Tai pradėjau nuo tvarios mados, tai dalyvavau ir konferencijose apie tvarią madą ir nuo sausio mėnesio paskelbiau savo tokį, kad aš nebepirksiu naujų rūbų visus metus. Ir tada kažkaip pasirodė, kad vis tiek dar kažkaip mažai tos pastangos ir vis mes tas plastiko savo rūšiavimo tą dėžę vis žiūrėdavom, kad labai daug ir labai greitai mes ją vis turim išnešti, kadangi dažniausiai šiukšlių nešimas yra vyro darbas ar ne, tai ir vyras matydavo, kiek daug to plastiko mes sukovėm ir aš sakau. Čia dabar užlygės teisės žmonės klausantys ir perjungia į radiją, tai nebūtinai, manau, kad tai vyro darbas. Taip, aišku. Pas jūs šeimoje, ar ne? Taip, pas mūsų šeimoje yra taip, nes aišku, juokauju, mes tais darbais dalinamės, bet iš tikrųjų vyras pamatė, kad yra tikrai prasta situacija su to plastiku ir netgi mūsų namuose mes jo labai daug sugeneruojam ir
Ir aš kažkaip pasidalinau tą idėją, kad o gal pabandykim pagyventi be to plastiko ir pabandykim, kaip, pasižiūrėkim, kaip mums išeis. Ir jisai, aišku, mane labai palaikė ir sutiko. Aš suprantu, kad jam yra truputėlis sunkiau, nes jisai gyvena dar tokį greitesnį gyvenimą būdą negu aš ir visko pastaiko ir manau, kad ten ir darbe tenka ir smuštinį iš plastiką nusipirkti ar ne, ten beskubant ir taip toliau, bet tikrai labai stengiasi ir šiaip iš tikrųjų buvo labai ir miela ir jokinga, kažkada ėjau į jo automobilį pasiimti pakrovėje telefoną ir atsirekinu ir žiūriu šokolado papirėlis, plastikinis įdėtas, tai jisai vargšas taip norėjo tą šokoladą, jis nusipirko, bet nenešė namo tą plastiką, kad manęs nenuvilti, tai va, tai tokių situacijų, sakiau, pasitaiko, bet jis labai stengiasi ir dabar būna, kad net kartais iš tikrųjų jokingai mes sėdėm už kai kaviniai ir pamato, kad pavyzdžiui man atneša gėrimą su šiaudeliu plastikiniu ir aš jau matau iš jo veido ir jis kartais net labiau reaguoja, net gal negu aš. Aš kažkaip galvoju, nu tai ką padarysi čia. Tai va, tai iš tikrųjų dabar esam abudu turbūt tolygiai įsijungę ir skatinam vienas kitą kažkaip tvariau gyventi. Dėl suknelės labai įdomu, ar ne? Taip. Žinau, kad pati pasisiuvai suknelę. Tai taip. Kaip viskas vyko, iš kur medžiaga, kaip mokėjai tą padaryti taip. Ir kodėl? Iš tikrųjų, suvom kartu su mama. Aš vis kažkaip ieškau to tokio paprastumo kasdienybėj ir vis pastebiu, kad mes kažkaip labai turim tokių susidarę įvairių tokių nuomonių, apsilipdę savo gyvenimus tom nuomonėm, kad kas čia ką pasakys, kas čia pagalvos, šitą galima daryti, šitą negalima daryti, dar įvairiausiai ten prietarai ateina, ar ne, ir kad čia negalima su suknelės siūtis. Ir aš kažkaip labai galvoju, kaip padaryti, kad ta mano suknelė būtų kuo tvaresnė. Aš pradžiu galvoju ją pasiimti iš darbo, kur aš dirbu, nes mes siuvame ten eilinius rūbus, aišku, aš nesiu, bet tai va, ir galvoju pasiimti iš tenai, nes linas tai yra labai, labai ekologiška medžiaga. Tiesiog, kadangi buvo tai spalio to rugsėjo pabaiga, tai gana šalta, vėsulinas yra baltas šiek tiek peršyčiamas ir galvojau, kad na, gal ne visai man tiks. Tada kita mintis buvo pasižiūrėti skelbimuose ir nusipirkti dėvėtą suknelę, tiesiog aš neradau tokio stiliaus, kokio norėčiau ir kad dydis tiktų ir visa kita, tai na, o siūti salonuose aš nenorėjau, dėl to, kad tos kainos yra pakankamai didelės ir man dėl vieno karto užsidėjimo rūbo tai atrodė neracionali suma, aš geriau norėjau ją galbūt atiduoti kažkam, kam tų pinigėlių labiau reikia, tai liko toks variantas pasisiūti ir tas pasisiūti, tai iš tikrųjų nei aš, nei mano mama, mes nesam siuvėjas. Ir niekada to nesimokėm, bet kartu nuo karto tiesiog dėl įdomumo mėgstam kažką pasisiūti ir savo, ar kažkius namam daiktus. Ir aš nuėjau pas mamą ir sakau, mama, siuvam suknelę vesu, na, aišku, galvoju, aš pradžiu, kad aš juokauju. Ir sako, kaip čia dabar darysim, o tai jeigu čia nesigaus. Ir aš sakau, mamai, sakau, tai kas yra blogiausia, kas gali atsitikti, jeigu, tarkim, jinai, na, nebus ten baisiai tiesi, ar ten siūlės galbūt kažkiek kreivos. Ir sakau, kažkas, aš visų pirma nemanau, kad kažkas prieitų per vestuves ir sakytų, žinai, tavo suknelė nelabai išėjo. Šleivokai kažkaip. Tai visų pirma nemanau, kad taip atsitiktų, bet jeigu ir atsitiktų, ar ne, ir kažkas sakytų, sakyčiau, nu šleivokai. Ir ką tai keičia, nes aš dažnai klausiu savęs, kad tokios, dažnai mes save ribojam, dėl to, kad ką tie dalykai keičia, kas ten kažką pasakys. Realiai jie nekeičia nieko, ar ne, ar tai keičia mano... po vestuvių gerovė šeimoj, santykių su vyru, na, jie nekeičia, ar ne, tai kodėl aš negaliu paimti ir išsikelti savo tokią, va, įdomų iššūkį žaidimą ir pasisiūti tą suknelę. Bet aš pasakysiu, kad man ta suknelė, nu, nežinau, gal ten Instagram nuotraukoje taip nufotkinta, labai labai graži. Ačiū. Iš tiesų, tokia skoninga, minimalistiška ir manau, kad ją dar būtų galima perleisti antroms taip, rankoms. Taip, aš apie tai ir planuoju. Taip, ir ta mintis ir buvo, kad tai arba aš ją tiesiog parduosiu, arba netgi galbūt kažkaip persidarysiu. Tai gal man? Be abejo, gal. Kol kas gal. Dar nežinau, bet be abejo, gal iškai. Metu reikia. Taip, aš manau, kad aš net ir sulaukiau daug ir žinučių ir pasakymų, kad labai smagu, kad mes pasiryžom tam iššūkį, nes gal tikrai labai neblogai ir aš galvoju, kad net jeigu ir būtų gavęsi ne taip gerai, tai aš galbūt būčiau ten nusipirkus ar radus iš kažkur tą suknelę pasiemus taip. Iš darbo, ar ne, tai aš turėjau tų tokių atsarginių variantų, jeigu tikrai ten neišeitų, bet aš manau, kad kai tu pabandai, tai viskas ir išeina. O kiek laiko siuvote ją?
Mes siuvam apie, aš dabar galvoju, gal porą mėnesių, bet tai būdavo tiesiog savaitgalis ir dar net ne visai savaitgalis, ten kokias keturias, ten kelias valandas, tai būdavo, kad kažkur užstrikdavom ir tai ilgiau užtrukdavo, negu kad galbūt ten siuvėja, tai aš manau, kad pasiūtų ten ir per dieną tą suknelę, bet iš tikrųjų tai netgi buvo toks labai smagus ir laikas su mama dėl to, kad tai prieš vestuvinis laikas ar ne, ir mes kartu siuvam ir toks labai... Aš manau, kad aš tik kartočiau, turbūt siūčiau ir dar kartą. O informacijos internete ieškojote ar kažkokių žinių vis tiek mama turėjo? Taip, tai kadangi mes karts nuo karto visau kažką pasiūdom, tai aš mėgstu tiek ir savo, tiek vyrui, tai ar ten kažkas tai marškinėlius siūtė, ar ten kažkas suknelės, aišku, ne visai iš gal tokio audinio. Tai ir mano mama, jinai tikrai labai grežiai siuva, galbūt ne, mažiau gal pasitiki savo jėgom, bet tai vat kažkaip... Tiesiog gavos, tai natūraliai susiradom iškarpas, pagal tas iškarpas bandėm, turbūt jas koregavom taip, kaip mums atrodė. Aš, aišku, konsultavausim dar ir susivėjom pas savo darbę, tai labai ačiū jom. Tai kažkaip aš manau, kad reikia daryti, o kai darai, tai tada vis laiką atsiranda būtų, kaip pasidaryti, žodžiu, ar ne, tai tikrai viskas įmanoma. Ir toks buvo, kad man priminimas, kad jeigu kažką nori padaryti, tai tiesiog reikia daryti ir kažkaip pasidaro. Ir nereikia bijoti, ar kad ten kažkas kažką pasakys, arba kad ten gal neišeis iš pirmo karto. Tai. Kas nori pamatyti suknelę, tai Instagram gali susirasti Ugnę. Užtenka jos, vadinasi, paskyra ir pamatyti, kaip atrodo tas suknelė. O dabar mes padarysime trumpą pertraukėlę, po jos sugrįšime. Laidoje mažiau yra daugiau, kalbame apie minimalistiškas vestuvę su Ugne Domarke. Laidą vedu aš, Milda Noreikaitė. Iki, su to susitiksime vėl. Mažiau yra daugiau. Grįžtame į studiją, laida mažiau yra daugiau, prie mikrofoną su žurnalistė Milda Noreikaitė ir šiandien kalbuosi su Ugne Domarke, kuri turėjo vestuves, čia prieš metus, ar ne? Ne šiais metais. Ne, šiais metais. Šiais metais, ai, tai čia visai, tai čia mes sveikiamės su vestuvėmis. Taip, ir jie su vyru nusprendė rengti ekologiškas vestuves, taupydami gamtos išteklius. Ir šiandien ji pasakoja, kaip ir mes galėtume įsikvėpti tie, kurie galbūt planuoja vestuves ar kitas šventes. Tai įdomu, kas buvo tie didžiausi iššūkiai, kuriuos galbūt ir patiems buvo sunku įveikti ir galvojo, tai gal šioje vietoje žis netaupykim, kur buvo tie ekologiniai iššūkiai. Tai iš tikrųjų, mano dar tokia idėja buvo plokštę darytis pačiai. Aš galvojau, kad aš galbūt ten prisiskinsiu kažkokių lauko gėlių prieš vestuves ir iš tikrųjų nepakako laiko ir kažkaip pagalvojau, kad to streso turbūt tą pačią dieną jo bus užtektinai ir taip. O kadangi lauko gėlės jos tikrai labai greitai vysta dažniausiai, tai aš tiesiog pagalvojau, kad gal padarysiu taip, kad man būtų ramiau tą dieną ir... Dėl to, kad aš ir makiažą pati dariausi, ir mažai to šukosinas, bet šodžiu, aš viską pati dariausi, tai kadangi ir taip aš jau turėjau ką veikti tą rytą, tai galvojau dar lakstyti man po laukus ir skintas gėlės jau gali būti truputėlį per daug. Tai, bet aišku, jeigu turit kažkokio ar pažįstamo, ar galbūt net ir pas tas pačias floristas kreiptis galima ir sakyti, kad aš norėčiau gal kažkokių sezoninių gėlių, arba ten gal vienos gėlės ar kažkaip. Tai šitoj vietoj galima. Daugiau tokių kažkokių didelių iššūkių mes kaip ir nesusidūrėm, pakankamai buvo viskas lengva, tai turbūt gal tas toks pranešimas, kokiu mes šitų vestu norim, buvo sunkiausia, nes visi turbūt vis turi kažkokių, taip, kažkokių kitokių lūkesčių visi galbūt turi ir gal nori kažkaip pagal save, ar ne, tai... Bet vestuvės nebuvo didelės, ar ne? Ne, nebuvo. Ne. Kiek buvo? Tai bažnyčia, aš nežinau, gal koks 50 ar 60 gal žmonių buvo, o paskui mes turėjom vakarienę tiesiog su artimiausiu, su tėvais, sesėm, broliais ir jo antrom pusėm. Tai mes taip kažkaip nusprendėm, kad norim tokio jaukaus vakaro, tai vėlgi galbūt kažkas gal tikėjosi kažkas tai didelės šventės ar kažkokių tai ten linksmybių ir taip toliau, bet... Kažkaip mes norėjom taip paprastai, jaukiai ir kad
nežinau, santūriai. Tai fejerverkų nebuvo, ar ne? Nebuvo, nei fejerverkų, nebuvo balandžių, nebuvo balionų, žodžiu, tokių vat atributų, kurie mums atrodo nepakankamai svarbus, kad jie būtų mūsų vestuvės. Dėl balandžių, tai vienoje laidoje čia praeitą sezoną kalbinau ornitologę, kuris sakė, kad na, tai irgi labai netvarus žingsnis iš tiesų. Na, jeigu dar yra paleidžiami iš tiesų tie balandžiai, tai, nu, kaip ir jie iš tiesų sugrįžta, bet labai dažnai būna tie pašto balandžiai pakeičiami tais, kurie neturi tos visos navigacijos sistemos, negrįžta ir tampa kačių maistu ar tiesiog kažkur pasiklysta, nes nemoka gyventi gamtoje. Tai čia toks irgi galbūt klausimas, kurį visai derėtų apsvarstyti, jeigu rūpi gyvūnai. Taip, mes irgi apie tai žinojom ir kažkaip nekilo klausimo apie tai, lygiai tas pats su balionais, ar ne, tai jie irgi lygiai taip pat kenkia tiem patiems paukščiams, į dangų paleidžiam, bet jie visgi į rojų neina. Tai iš tikrųjų reikia tokius apsvarstyti dalykus. Kokia tavo nuomonė yra tie dažniausi dalykai, kurių vestuvėse na, žmonės tiesiog vos ne iš tokio iš inercijos tarsi daro ir na, jie nebūtinai yra. Taip, tai turbūt va, tie patys balionai ir ne balandžiai kažkokie dalykai. Apskritai pats tas dekoras, aišku, jisai suteikia galbūt ir nuotraukoms to kažkokio grožio ir pačiai erdvį, bet irgi reikėtų tada rinktis kažkaip labai atsakingai, kad ir tas dekoras, kuo jisai virsta paskui po jūsų šventės pagalvoti, ar tai yra kažkas tai suyrančios, nežinau, kompostuojamas medžiagas, ar tai yra kažkokia plastiko kaspinėlė ir taip toliau. Tai ant stalo visokie, nežinau, padėkliukai, smeigtukai, drugeliai, plastikiniai ir taip toliau. Tai nemanau, kad jie yra reikalingi ir kad jie priduoda kažko. Aš manau, kad galima užsidegti porą ten žvakių ir turėti kažkaip porą gyvų žiedų. Ir viskas ten labai puikiai atrodys, nežinau. Sakau, čia labai toksai, turbūt nuo žmogaus priklauso, nes mes, kadangi, sakau, labai taip stengiamės eiti į tą minimalizmą ir turėti kuo mažiau ir tų daiktų, tai mums net ir nesinori labai apsikrauti kažkais, nes tada lieka vietos ir pokalbėm, ir emocijom, ir ne, nes aš, kadangi, kaip paminėjau, dirbu vestu organizatorę šiek tiek, tai būna kartais, kad tas dekoras, jisai atsiranda ant stalo, ten didžiausias pokštės ir tu nebematai to žmogaus priešais sėdinčio, ar ne, tarkim, apvalus stalas ir būdavo pastato ten gėlės, lašiukai, ten visokie kristaliukai ir tu supranti, kad tas žmogus nematys net to žmogaus priešais sėdinčio, ar ne, tai nebelieka to jaukumo. Arba būna tiek daug pompastiškų dalykų, kada jie patraukia visą dėmesį ir yra kalbama apie jos, ak, kaip gražu, o ir tada nebelieka, ar ne, irgi to tikrojo bendravimo. Nes viskas yra apie materialų grožį aptarimą. Tai mes nenorėjom kažkaip užgošti viso šito ir netgi ir pasirinkom tą tokią jaukią mažą vakarienę vien tik dėl to, kad kažkaip neužgoštų būtent visko ir labai smagu dėl to, kad kai mažai žmonių, tai kažkaip labai visi tada jaukiai bendrauja ir prasidėjo istorijos, ten vaikystės, kas ten ką, tiek aš, tiek mano vyras, ką esam ir prisidirbę ir žodžiu, ką juokingo padarė, ar ne, ir aš įsivaizduoju, kad jeigu tai būtų kažkokia didelė labai šventė ten su gėlėm, kur mes ten nematytumėm vieni kitų per tą visą dekorą, tai turbūt nebūtumėm net ir prie, būtų labai paviršutiniška. Labai gero vedėjo su mikrofonu, na, čia visada turbūt gali būti, bet taip, bet aš nemanau, kad netgi ir su to vedėju, kad būtų tai taip nuoširdu, ar ne, tai būtų tiesiog klausimas, atsakymas ir nebūtų to tokio natūralios eigos, kai visi tiesiog įsilieja į bendrą pokalbį. Vestuvėse aš dar pastebėjau, kad na, dabar tai, kas vyksta žemėje, diktuoja tam tikras ir madas, ir minimalizmas iš tiesų yra net ir didelio biudžeto šventėse, jisai vyrauja neretu atveju vestuvėse, bet vaikų šventės. Na, bent jau man tai yra labai liūdna, ką aš matau aplinkui, gal, nu, nežinau, kalbu ne apie tos žmonės, kurie eina šiuo keliu, ten tvarumu, bet tam tikrose vietose vaikų gimtadieniai labai populiarūs tam tikri personažai, kurių dabar nereklamuosiu ir neminėsiu, tai yra nusiaubinga, ar ne? Taip. Tai kas vyksta ir ką daryti tėvams? Galbūt kažkas mūsų klauso, ką tu aš nežinau, aš tikrųjų dažnai, dabar jau gal rečiau, nes esu šiek tiek apsitvarkiusi savo socialinės paskyras taip, kad aš net nelabai ir matyčiau tų tokių žmonių, kurie
tokius, kurie ne visai tikrus įvaizdžius galbūt apie save socialinį erdvį. Tai bet kartais, kartais nuo karto užklysta ir pas mane tie vaizdai, ar ne, ir tie gimtadieniai ten, ir tos dekoracijos, ir tos temos. Ir aš kaip pagalvoju, tai aš turbūt, va, man jau dabar 30 metų ir aš dar nesu tokio gimtadienio turėjus su tiek pompastikos ir tiek atributų visokio dekoro, kur... Ir aš nežinau, aš nesijaučiu kažką praradusi, ar ne, tai aš nežinau, ar ten tam vienerių, ar ten dviejų metų vaikui yra svarbus tas visas šitas dalykas. Tai aš manyčiau, kad reikia daryti taip, kaip jaučia širdis ir jeigu jūs matot, kad aplinkui žmonės daro visiškai kitaip, negu jūs darytumėt, tai tiesiog pasikliaukit savim, pasitikėkit savo jėgom, darykit taip, kaip jeigu jūs galvojat, kad jums užteks pasikviesti artimiausius žmonės ir išsikepti ten kažkokį taip pyragą namuose, tai man atrodo, užtenka to, ar ne, nes jūs tokias vertybės perduosit savo vaikam, ar ne, tai čia vėlgi atsimušam į tai, kad ką mes norim perduoti, jeigu mes norim perduoti, kad vat, reikia turėti, reikia gražiai atrodyti, mūsų Instagramai turi būti labai gražiai surikiuoti ir tokia norim tokių paviršutiniškų vertybių, tai galim sekti iš paskos, bet aš manau, kad nu, tai nėra kažkoksai tai ilgalaikis dalykas, nes pastoviai bėgti paskui kažkokius tai įvaizdžius yra labai varginantis dalykas ir labai sunku. Tai netgi ir tai mane atvedė turbūt į tą minimalizmą, nes aš irgi galvojau, kad va čia jau turėsiu ten namą, mašiną, dar kažką, tai va jau tada jau tikrai bus labai gerai ir tada aš jau ten būsiu labai laiminga. Ir kai tu visą tai pasiek ir supranti, kad nu kažkaip tos lenktynės, jos niekada nesibaigia. Ir kuo tu daugiau jos vaikaisi, tuo mastai yra didesni, tuo tau reikia didesnių dalykų. Na, po namo reikia dar vien kito, ar ne, automobilio ir kažkaip pastoviai tu nesuspėsi. Ir jeigu dar pradėsi lyginti su visa socialinė medija, tai iš viso, man atrodo, išpratėt galima. Tai tiesiog reikia daryti taip, kaip norisi. Ir ta aplinka, kuri supa, aš manau, kad jinai tada atitinkamai susiformuoja lygiai tokia pati ir lygiai tokia pati sąmoninga. Ir aš manau, kad mūsų ten draugų ir galbūt ateityje, jeigu turėsim vaikų, ar ne, tai tos šventės ir draugų šventės, aš manau, kad jis bus labai panašios. Ir mes nemanau, kad vaikysimės ir ten darysim kažkas tai tematikas kažkokiam ten būtent vaikų gimtadieniam ar ten savo gimtadieniam ar dar kažkam. Taip, dar pabaigai noriu irgi pakalbėti apie vieną dalyką, su kuriuo aš susiduriu ir aš pati, apie tą savęs graužimą dėl to, kai tau nepavyksta, nes nepavyksta visgi labai dažnai, ypač jeigu tu gyveni mieste ir dirbi darbą ir negyveni palapiniai iš lino ar dar kažkos, ar tiesiog iš šakų surestoji miške, tai labai kartais suklumpi tame savo tvariame kelyje. Tai kaip dažnai tu suklumpi ir kaip savęs nebūdi, kaip palaikiai balansą? Tai aš netgi, kai pradėjau savo paskirą, užtenka kažkaip galvojau, ką aš noriu parodyti ir, pavyzdžiui, ten tos visos statistikos, ar ne, tai nėra mano stiprioji dalis tame, kad aš niekada neatsimenu, kiek ten reikia litrų pagaminti marškinėliam ar ten dar kažką ir aš kažkaip galvoju, yra žmonės, kurie dalinasi šitą informaciją, aš tiesiog noriu pasidalinti, kaip gyvenant mieste ir pakankamai greitą gyvenimą būna, nes aš irgi dirbu ir turiu kažkius tai hobis ir taip toliau, tai kaip gyvenant tokį greitą gyvenimą būdą, galima sumažinti tą savo vartojimą ir sumažinti savo paliekamą pėtsaką. Ir be abejo, ir man visiškai ne visada gaunasi ir aš tuo ir dalinuosi. Ir rodau kiekvieną mėnesį, kiek mes ten ir tą plastiką sukupiam ir taip toliau. Tai ne visada išeina, bet aš galvoju, kad tas stengimasis ir buvimas sąmoningu, kad tu jau stengiasi ir tu supranti, kad tai nėra gerai, jau yra geras taškas, ar ne, pradėti. Tai jeigu ta nepavyko, nežinau, kavinėje atnešė kavą su šiaudeliu, tai galima, nežinau, nuėjusi parduotuvę, nepasimti bananų supakuotų į plastiką, ar ne, ir tas toks kažkaip laviruoti, ir jeigu kažkaip nepasisekė vienoje vietoje, galbūt pasiseks kitoje vietoje. Tai aš manau, kad taip. Tuo labiau yra labai daug įvairių argumentų ir kartais galbūt žmogus, kuris pasirenka neskristi lėktuvu, daro geresnį darbą negu žmogus, kuris ten plastiko apskritai atsisako ir ten eina tvariais žingsneliais. Tai kiekvienas eina savo to keliu, ar ne, ir kiekvienas turi savo argumentų ir tai toks labai atmiškas. Iš tikrųjų, būna dažnai ir sunku, aš kartais galvoju, peržiūrėjau, kiek čia šį mėnesį ten tą plastiką surinkom ir galvoju, tai
aš skaičiuoju čia kiekvieną tą plastikinį lipduką nuo apelsino, ar ne, o ten, pavyzdžiui, ten dega padangos, ar ne, savaitę laiko. Ir aš suprantu, kad tai, ką aš darau, yra taip maža, ir kartais, kai pagalvoju ten pasaulinių mastų, tie rankos nusvyra, ar ne, bet tada kažkaip atsiranda kažkas, paklausia kažko, ir irgi stengiasi, ir tada supranti, kad, nu, čia kaip ir su to gėriu ir blogiu, ar ne, tai vien tik dėl to, kad yra blogis. Tai nereiškia, kad tu turi būti blogas, ar ne, tai tu irgi turi stengtis, tai lygiai tas pats ir su to tvarumu. Tai tu turi stengtis ir daryti geriausiai, kas tau išeina. O jeigu neišeina, tai bent jau stengiasi. Nu taip, ir kai dar daugiau randi bendrą minčią, nesupranti, kad nesi vienas. Taip. Iš tikrųjų labai atsiveria, net visa kita nauja erdvė, ir tas Instagramas visiškai kitaip atrodo, kai atsirenki, ką žiūri. Aha, aš irgi dabar prasivalius esu, bet taip vis tiek atsiranda, tai vėl prasivalai. Taip. Tai netgi ir tam pačiam tvarume yra labai labai daug netikrumo. Ir taip, tai visas gaimuošas. Aš iš tikrųjų, kai perėjau visą tą iš to vieno Instagramą į tą kitą, vadinkim, ar ne, tai man irgi buvo toks lūžis kažkurio momentu, aš galvojau, tai tos nuotraukos, ten visi stiklainiukai tokie gražus sustatyti virtuvėse, ir aš galvojau, o dieve, pas mane visi stiklainiai apsilupė ten su etiketėm dar ten. Taip, bet čia ir yra tas zero waste, ar ne? Taip. Jeigu tu viską naują susipirki, aišku, tu gali tuos stiklainus nusilupti gražiai etiketės, pasirašyti kreidą, tikrai yra būdų ir stilingai tą padaryti, bet dažniausiai tas visas zero waste nėra taip patrauklu, kaip Instagram'e atrodo. Taip, Instagram'e atrodo labai viskas gražu, ir paskui kartais galvoji, kad tai kaip čia yra, kodėl čia pas mane gal taip negražu, ir tada pradedi galvoti, ar čia iš tikrųjų žmogus gyvena taip pagal tas vertybės, kurias deklaruoja, ar čia tiesiog yra kažkokia vėlgi banga. Ir taip, dabar mada. Taip. Tai turbūt pamažu pasimato, jeigu žmonės tik kurį laiką tą daro, taip. Tai tada paskui paaiškėjo, jeigu jisai vis tobulėja, eina pirmin, tai gal pradžioje ir prasideda viskas nuo bandymo stilingam atrodyti, paskui taip. Ir tu eini gilinės į tą temą ir supranti, kas iš tiesų prasminė. Bet vėlgi, ta pati mada šita, jinai, aš manau, kad jinai nėra bloga, čia panašiai, kaip prasidėjo mada maratonus bėgti, ar ne. Taip. Tai yra gera mada, tai viskas su to yra gerai, tai padeda mūsų sveikatai, tai ir tas tvarumas, nu, tai nebūt tebūnė, tai yra mada, bet galbūt daugiau žmonių užsikrėstų. Taip, gerai, tai labai įdomu, jaučiuosi tiesiog kaip su drauge prie kavos puodelio, nu tiksliau prie vandens šį kartą, tai labai ačiū tau, Ugne, kad atvykai iš Kauno čia į Vilnių. Ir kviečiu visus pasiekti Ugnę, užtenka Instagrame, ten jį dalinasi daug prasmingų dalykų, dar, kiek žinau, net nelabai ir seniai pradėjai, ten nėra labai masinė tokia paskyra, tai jį turi ir augino šunį, tai ten dalinasi ir kaip augintinį turėti ir mažiau teršti žemę, tai kviečiu domėtis ir įsikvėpti, jeigu įdomu. Tai dar kartą ačiū, klausytės laidą Mažiau yra daugiau, visas laidas galite rasti www.zinuradijas.lt arba atsisiųsti mūsų mobilėje programėlę ir klausyti per ten, taip pat ten rasite ir visas senas laidas. Laidą vedžiau aš, žurnalistė Milda Noreikaitė, iki kitų susitikimų. Mažiau yra daugiau.